Nu. Ir nakų štai padariau, kūro negaliu. Zaibys, kūro. Kaip, tai viskas gerai? Nu, man gerai viskas. Matai, kaip gerai šalmas? Ai, nu. Matai, kaip gerai šalmas? Ai, nu, šiek. Tyrimus pagalbės. Ne, kažkada turėjo būti. Parėjau ir matau, kad vienu tą kraštą, žinai, galvoju. Žinai, gal greitai. O šiaip tai zaibys. Lėt, biškį gaila, bet, nu, bent jau gyvas. Let it turn you round, let it be your best friend. You are the future, it's your time, you.